Panevėžio robotikos centre Robolabas įvyko nacionalinio moksleivių čempionato makaronų tiltai atrankos etapas. Šio renginio esmė – sukviesti moksleivius, kad jie išspręstų inžinerinį iššūkį ir sukonstruotų kuo tvirtesnius makaronų tiltus. Dalyvauja 10 komandų iš Panevėžio miesto, iš Saulėtekio progimnazijos, Beržų progimnazijos, Vilties progimnazijos, tai pagrinde 7–12 klasių mokiniai. Moksleiviai statyboms gauna tik 2 medžiagas – pakelis spageti makaronų ir plastilino. Reikia labai gerai apgalvoti, kur naudoti tas medžiagas, kaip jas pataupyti, kad gautųsi kuo tvirtesnis tiltas. Kaip pastatyti tvirčiausią makaronų tiltą? 2 dalykai. Aritmetika elementari, susidėliot, pasiprojektuoti, ir atidumas. Aš net sakyčiau atidumo, kruopštumo reikia. Kas čia pradžioje prieš varžybas yra papasakoma, pilnai pakanka pirmam tiltui normaliai pastatyti. Visa bėda, kad visi mes esam kūrybiški, vaikai taip pat, ir žiūrėdami į mano paveiksliuką, jie mato visai ką kitą. Ir jie pasistato ten interpretacijas įvairias tiltų, baramės, taisom, tobulinam, gerinam, po to jau žiūrim, kokie rezultatai. Gintautas Ambrasas pastebi, kad dažniausiai statant makaronų tiltus pasitaiko panašios klaidos. Čempionato pabaigoje išbandomas tiltų stiprumas. Mes turim labai elementarią įrangėlę, elementarus aliuminio strypelis, trosiukas, virvutė, ant jos kabinam svarelius, tilto centre yra ta vieta, kuri apkraunama. Na ir tarp dviejų stalų kabinam tiltą ir bandom. Rezultatas yra tiltas sulūžo. Nukirpo. Retas atvejis. Gaunu kvietimą į Lietuvos kasmetinio čempionato finalą. Finalinis renginys vyksta Vilnius Teche tradiciškai maždaug pirmoje pusėje gegužės. Ir ten šiek tiek kitokie reikalai. Ten visiškai kitokie. Jeigu dabar vaikai konstruoja iš atvežtų medžiagų per 1 valandą tiltą iki jo bandymo, tai į finalą jie privalo atsivežti savo tiltą. Tas tiltas yra iki 1 kilogramo svorio, yra su specialia įrangėlė integruota bandymui atlikti ir tas tiltas turėtų būti 1 metro ir 1 kilogramo, kaip sakiau, ilgio. Tai tokį yra iššūkis padaryti. Nedarykit tokių dalykų, nes bet kokia dinamika tiltų yra peilis. Makaronų tilto atrankos etapo Panevėžyje nugalėtojais tapo moksleivių komanda iš Alfonso Lipniūno progimnazijos. Retas atvejis, bandymas baigėsi, o tiltas nei nukrito, nei ką.